Sveiki visi žiūrintys opozicijos televiziją, čia Seimo Pulsas, aš Dovydas Petkus. Šalia manęs Valstiečių Žaliųjų Sąjungos atstovas, parlamentaras Dainius Gaižauskas. Pone Dainiu, sveiki. Sveiki, sveiki. Pone Dainiu, iš tikrųjų Seime vėl kyla svarstymas dėl gynybos, konkrečiai dėl privalomojo karinio šaukimo. Tokios idėjos ateina į Lietuvos parlamentą, valdančiųjų tarpę vyks balsavime, kurie susiję, kad žingsnis po žingsnio tokio privalomojo karinio šaukimo tvarka būtų įgyvendinama Lietuvoje. Kaip jūs žiūrėt, kaip jūsų frakcija žiūri į tokius pasiūlymus? Taip, šiandien turime šį klausimą darbotvarkę ir bus galutinis balsavimas. Tai po frakcijoje diskusijų, po surinktos visos informacijos, kurios išties labai buvo daug, Lietuvos Valstiečių Žaliųjų Sąjunga nebalsuos prieš, bet susilaikys. Ir reikia paaiškinti žmonėms, kodėl. Todėl, kad tie siūlymai yra išties verti dėmesio, nes kažkada tai visuotinį privalomą karo tarnybą, nu, tikrai bus Lietuvoje, kuri buvo anksčiau, bet dabar sustabdyta, bet dabar dar per anksti. Karinis patarimas dar prieš pusantrų metų, kai šis klausimas buvo darbotvarkė Nacionalinio saugumo gynybos komitete, yra aiškiai pasakęs, kad šiai dienai į labiau reikia seržantų, tie, kurie galėtų ruošti būtent tuos šauktinius, nes mes jų tiek neturim. Pirmą kartą po 33 metų Lietuvos kariuomenė turi seržantų kiekį tik tai tiek, kiek dabar gali ir pajėgia būtent apmokinti šauktinių, kuriuos dabar šaukiame pagal nustatytą tvarką. Taip pat esi šauktinių žymiai daugiau dabar, žmonių negu, norinčių taip. Apsimokyti, negu galinčių juos taip. Mokyti, instruktuoti. Negu juos galinčių mokyti ir instruktuoti. Tai, ką siūlo dabar valdantieji, išties spontaniškai, nes vis tiek reikia jiems kažką kalbėti rinkimams, dėl to ir pasiūlyti tą visuotinį šaukimo klausimą, nes tai pakankamai aktualu, bet jie neatsižvelgia į tuos pagrindinius akcentus. Pirmas dalykas – nėra kam ruošti, antras dalykas – nėra kur, nors mes tiek neturim infrastruktūros, netgi jie siūlo dabartiniai konservatoriai mažinti 9 mėnesius į 6 mėnesius, dėl ko tikrai prieštarauja visas karinis patarimas, o blogiausiai, kad mes turime 120 tūkstančių aktyvaus ir parengto rezervų jau karių, kuriuos reikia vėl pagal nustatytą tvarką kviesti į būtent į mokymus per tam tikrą laikotarpį, bet mes neturim kas su jais dirbti, mes neturim su kuo jie galėtų mokintis, nes pagrindinė brigada, Aukštaitijos brigada, kuri yra sukurta paruošti, parengti rezervą, šiai dienai yra beveik nuginkluota, nes visa ginkluotė atiduota Ukrainai. Mes turim 3 brigadas, mes turim geležinį Vilką, Žemaitijos, tai čia tie mūsų pagrindiniai koviniai vienetai, bet yra ir Aukštaitijos, kuri ruošia rezervą. Tai kitaip tariant, mums dabar būtina atstatyti, jūs sakote, taip. Rezervą, tinkamai pasiruošti, kad taip. Mes būtumėm pribrendę tiems. Kad mes būtume pribrendę ir labai daug mes įsikėlę tikslų. Vokietijos brigada, labai daug kainuos pinigų, divizija, divizijos sunkinimas, parengimas, čia pinigai, trečias visuotinis gynybos principas. Mes dabar matom, kad pradėjome komendatūrų procesą, tai yra formavimo rinkimų žmonių procesą ir ant 3000 šitas procesas ir užsikimšo, nes pasirodo, nėra kur juos priimti, nėra kam juos ruošti, ir juo labiau mes neturime su kuo juos mokinti, nei ginklų nieko. Tai esmė, tas chaosas, kuris verčiasi dabar per galvą, jis buvo aptartas prieš pusantrų metų, mes sakėm, kad taip ir bus, dėl to mes tuo metu sakėm stabdom, ir grįžkim prie šio klausimo ne anksčiau kaip po 10 metų. Buvom šitą sutarę, bet ne, o štai va, šiais metais vėl konservatoriai iškėlė šią idėją, pakeitė po 3,5 metų buvusį krašto apsaugos ministrą Anušauską, pasirodus ten nieko nedarė, nes Kasčiūnas atėjęs būtent į pareigas pasakė, kad nieko nerado, netgi kontromobilumo priemonių, kur reikėjo betonų išlėti tuos drakonų dantis, net visieji pirkimai neparuošti. Iš vis tada, ką jis ten darė? Tada, kai kalbam apie būtent tokius rimtus procesus, kurie kainuos 100 milijonų eurų, jie yra neparengti nei pinigais, nei žmogiškuoju faktoriu, nei seržantais, nei įranga, nei infrastruktūra, mes sakom, kad tai yra skubota ir dėl to mes susilaikysime. O po 5, gal net ir po 10 metų, jeigu viskas jau bus iš tikrųjų sklandžiai vystysis ir taip toliau, galėsim prie šio klausimo grįžti ir apie visuotinę privalomą tarnybą kalbėti iš esmės, kas bus kviečiami, nuo kokio amžiaus, ar vaikinai ir merginos, kaip apsaugoti būtent tuos studentus, kurie mokosi, kad nenutruktų jų studijos ir panašiai. Žiūrėsim po kelių, ne anksčiau kaip po 5 metų, tai tikrai, ir tada bus ženkliai viskas aiškiau ir neskubotai, ne taip suveltai, tada manau, kad ir bus rimta diskusija. Siūlymai tikrai šiandien buvo tikrai neblogi, bet mes visiems jiems šiai dienai susilaikysime.
Tai, ponė Dainiau, pabaigai, tai čia konservatorių rinkiminis piaras, jūs galvojat, šita visa skuba, šita Lauryno Kasčiūno toks skubėjimas, šaudimas į oro įvairių idėjų, kurios atrodo, na, kaip jūs sakot, visiškai neparuoštas. Taip, mes raškome vaisius būtent tos rinkiminės kampanijos, kuri buvo būtent ir sudėliota, ir prezidento, ir Europos parlamentą ruošėsi ir Seimui, kada jie pradžiau gazino karų žmonės, todėl norėjau parodyti, kad jau mes jau pasirengę gynybę, bet niekas jiems kol kas nepavyksta. Ir visą tai, testinis procesas, šiandien tie rezultatai jiems reikia kažkaip tai pabaigti, tai dėl to tą ir mokestinę reformą naują pradėjo pavadindami neva gynybos mokesčiai. Net nežino, ką pirks, su nieku nesuderinė. Plius ir šauktinių reforma tikrai visiškai save diskredituoja šitą politinį valdžią, skandalai jau pradeda lysti viens paskui kitą, tai nu, gaila, bet ir gynybos srityje vis dėlto jie save susidiskredituos. Taip pačiai dienai mes susilaikysime. Kągi, ponė Dainiau, ačiū šiandieną jums už komentarą. Priminsiu žiūrovom, kad apie pasiūlymus, apie privalomą karinį iššaukimą Lietuvoje šiandien kalbėjome su Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos atstovu parlamentaru Dainiumi Gaižausku. Ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Iki. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.